Dievui nereikia, kad mes jam ką nors duotume mainais už jo dovanas. Dievas savo dovanas mums duoda neatlyginamai, sakė popiežius Pranciškus antradienį rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Komentuodamas Evangelijos palyginimą apie įpuotą pakviestus, bet atsisakiusius joje dalyvauti svečius, popiežius sakė, kad ir mes kartais atmetame Dievo dovanas, pasitikime Dievu, bet ne iki galo. Jei kvietimas būtų buvęs kitoks, jei būtų sakoma, ateikite, nes pas mane iš kitos šalies atvyko keli bičiuliai verslininkai, gal ką nors naudingo sugalvosime. Tokiu atveju turbūt ne vienas nebūtų atsisakęs. Juos gazdino tai, kad viskas neatlyginama. Jei žmogus yra egoistas, jei jis pats yra visko centre, jam tikrai sunku išgirsti Jėzaus balsą. Jam tikrai sunku išgirsti Dievo balsą. Kai žmogus neturi kito akiračio, kaip save patį, tuomet neatlyginamai dalyjamos dovanos kelia baimę. Bijome Dievo dosnumo. Jis toks didelis, kad mums kelia baimę. Mes jaučiamės saugiau, būdami su savo nuodėmėmis, su savo ribotumu, pasilikdami savo namuose. Bijome iš jų išeiti, bijome priimti kito žmogaus kvietimą, bijome priimti Dievo kvietimą. Visi savyje slepiame šią baimę. Esame katalikai, bet ne per daug. Pasitikime Viešpačiu, bet ne per daug. Tas ne per daug, tas bailumas mums kenkia. Mus padaro mažus. Ho paura. E tutti i cristiani abbiamo questa paura. Nascosta dentro, ma non troppo. Cattolici, ma non troppo. Fiduciosi nel Signore, ma non troppo. Questo ma non troppo, segna la nostra vita. E ci fa piccoli, no? Ci piccolizza.